Sakykit, prašau, ar yra kokia prasmė, jeigu mes visi išvažiuosime iš Lietuvos, jeigu mes negimdome vaikų ir jeigu lietuvių šiandien 3 milijonai, rytoj 2 milijonai, dar po kažkiek metų bus tik 1 milijonas ir tapsim Lietuvoj nacionalinę mažumą. Dabar yra tokia mada pagirt klausėją, tai aš tikrai jūs noriu pasidžiaugti, kad jums pirmas klausimas yra tas svarbiausias, nes ir jis ir man svarbiausias. Be šito klausimo sprendimo, Marus, visi kiti svarstymai tokie yra detalės. Nes čia iš tikrųjų mūsų valstybės buvimo prasmės klausimas. Iš žmogaus išgyvenimo toje valstybėje klausimas. Žmogus negali išgyventi, vadinasi, kam ta valstybė reikalinga. Aš dabar taip praktikuot pradėjau tokį savo elgseną, kad dažnai aš klausiu žurnalistų ir politikų, kam mums reikalinga valstybė. Ir aš negirdžiu, kad visi sukinėja, visi nenori atsakinėti. Juk viskas aišku, anksčiau buvo nepriklausomi reikalinga, kad mes priklausome imperijai. Tai valstybė reikalinga sutelkti visuomenę, kad iš tos imperijos išeit, visi norėjo būti savarankiška. Kitaip sakant, Lietuva norėjo būti savarankiška, o ką tai reiškia savarankiška, kad ji turi savo kultūrą, savo istoriją, savo tautą ir kad ta kultūra, tauta ir savo valstybė galėtų gyventi taip pat nepriklausomai kaip daugybė kitų pasaulio kraštų, galima didės civilizuoti kraštų. Kaip mes pavydėdavom, kad ten kaip gerai Prancūzijoje, kaip ten Anglijoje gerai, visada galvodavom kaip autonomiškas atskiras valstybė. Iš tai, kur dabar mes gauname tą nepriklausomybę, arba išsikariavome, jeigu norite pasakyti, kaip čia kam patinka. Bet rezultatas buvo tas, kad dalis žmonių, tų, kurie gavo laisvę toje valstybėje, paliko tą kraštą ir įsikraustė į kitus kraštus dėl to, kad jie atrodė, kad tos sąlygos, kurias jie rado, yra jiem nepakenčiamos, nepakankamos, represyvios. Dažniausiai tada buvo mėgiamas žodis, kai prasidėjo intensyvioji emigracija. Aš, sako, jaučiuosi nereikalingas, aš jaučiuosi atliekamas. Baisiai skaudus buvo šitas žodis. Kariavome laisvę, išliekamus laisvę, kai gavome, mes nereikalingi savo valstybę. Vadinasi, kažkas su valstybė darėsi jau tada. Apie emigraciją reikėjo pradėti šnekėti 1992 metais. Penktais, gal pradės nuo penktų temų. O pradėta šnekėti tik tai dabar ir taip pusė lūpų. Kai iškeliamas tas klausimas, ką politikai daro? Apsisuka ir išeina. Jie net neklauso to neatsakinėjai, bet neįna į klausimą atsakinėjai. Tai kitaip sakant, kad čia aš tą savo kailių patyrėjau, aš galėčiau čia visą istoriją pasakoti, kiek buvo žygių padaryta, nes Kaune buvo įkūrė tokį konsiliją akademiką, ką girdėjote. Jie įkūrė Ričardo Mikutavičiaus gerbėjai po jo mirties jam pagerbti, įkūrė tokią draugiją. Kad Lietuva nesivaikštė. Nu, jį vadinosi, pavadinta konsiliją akademiką. Ir paskui toks kaip moto jos, o kartais ir sujungdavo tos žodžius, kad Lietuva neįsivaikščia. O tas, kad Lietuva neįsivaikščia, yra priklauso Ričardui Mikutavičiui, poetui. Jis 89 metais Čikagoje išleido poezijos knygutę. Taip ta knygutė vadinta, kad Lietuva neįsivaikščia. Vienas tik eilėraštis to pavadinimu jame publikuotas, bet tas eilėraštų pavadinimas perkeltas į eilėraščių rinkinį ir jis taip taikliai nusakė grėsmę Lietuvos, simboliškai nusakė, kad pagalvokite žmonės su ta tauta dabar, kurią jūs turite laisvą, pagalvokite, kaip jūs tvarkysitės, kad Lietuva išliktų. Žmonės niekas nesuprato tos problemos, kad apskritai yra tada. Gauname laisvę, apie kokią dar įsivaikščiamą kalbą, niekas nesuprato iš viso truputį. Mikutavičius nujautė, poeto dvasia nujautė, kad čia kokia čia gali būti grėsmė. Ir tas pasidarė pranašingi jau žodžiai. Dabar, kai Mikutavičiaus sukurtas fondas buvo, Mikutavičiaus pagerbimui, jo įamžinimui ir jo idėjų įgyvendinimui. Tai ten aš irgi įsikišau į tą procesą ir sakau, jeigu jau iškyla uždavinys įgyventi jo idėją, tai pati svarbiausia idėja.
ne tik ta, kuri užrašytas užrašas, bet kad kaip mes darysime, kokį žygius darysime, kad iš tikrųjų prisidėtų prie Lietuvos gyvenimo stabilizavimo ir žmonės norėtų gyventi Lietuvoje, kad Lietuva neįsivaikščia. Tai mes surengėme 2003 metais, nuo 3 iki 2007 metų, rengėme konferencijas po visą Lietuvą. Organizuodavom grupės žmonių akademijų sluoksnių, čia ir mokslo akademija prisidėjo prie mūsų, ir mūsų kultūros kongreso taryba, ir prisidėjo daugiausia, žinoma, koncilija akademika, bet ten žmonių daug neturėjo, tai mes juos rinkome darbavę tą mūsų ryšį visus su akademiku Rudziku, kuris iš tikrųjų labai energingai talikino tam procese. Etos draugija prisidėjo, Lydūninkai šiek tiek prisijungė. Ir Lietuvai pagrasinti draugiją. Ir jūs prisijungėte iš karto, bet tik taip jūs irgi buvote pasirašę. Gal tik tai jūsų žmonių netiek daug visko dalyvavo. Galbūt, mes kartu dalyvavome. Galbūt, taip. Tai vadinasi, taip koregavot mano mintį. Taip, iki 7 maždaug metų mes manėme, kad užsibaigus tiems renginiams galėsime iškelti Seime, paskutinė konferencija Seime buvo surengta, kad vienus metus paskelbtų tos akcijų metais, kad Lietuva neįsivaikščia. Mums dar anksčiau buvo ta mintis kilus, mes kreipėmės į prezidentą tada Paksą, man tas anksčiau tokia įtaka turėjo, ir Paksas gana palankė priėmė ir jis pritarė, kad atitinka jo programos, kad tai svarbu, ir jis pritarė, kad galėtų jisai šefuot šitokias pastangas, bet jį po pusmečio nuvertė ir tas pasižadėjimas užgeso, tada mes kreipėmės tiesiai į Seimą ir manėme, kad Seimas ar mūsų sumanimą patvirtins. Bet Seime viskas užgeso, padaryta buvo surengta konferencija. Žinoma, čia mes truputį kaltė, turbūt aš tas, negalėjau toje konferencijoje antroje dalyje dalyvauti, o paskui kiti ten užbaigė to, kad priėmė rezoliuciją ir padėjo stalčių. Nu ir dabar praėjo vėl keletą metų, mes pradėjom antrąją etapą, kadangi užgeso pirmoji idėja konferencijų tų išvažiūrėjimčių. Antrąją etapą pradėjom to, kad bandėme pradėti nacionalinį susitarimą iš apačios. Parengėme tokį dokumentą, vėl mes su koncilija akademika manėme, kad jeigu valdžia šito nedaro, tai reikia visuomenės organizacijas, kad jūs parengė tekstą, aš tada parengęs tekstą, kad pasirašytos organizacijos ir per visą vietą mes surinktume tokį didelį grupę žmonių, didelį organizacijų tokį būrį, kad galėtume iškelti tos reikalavimus vyriausybei ir Seimui. Žinot, čia per tas pastangas visų gražių silpnumas išaiškėjo. Mes per mažai jėgų teturime, tų jėgų stygius pasireiškia, kuriems reikėjo sujungti įvairias visuomenės organizacijas. Mes surinkom ten apie 20 organizacijų, jų galbūt buvo atsiradę ir daugiau, bet tas procesas labai užsitęsė. Su tais žmonėmis, kurie kalbėjo už to bendro stalo, kažkaip jie suprato tą padėtį nesunkiai. Bet kiti kažkaip tą priėmė kaip formulę, mažiau kaip ir politikai. Nu ką jūs čia padarysite, ką jūs čia gąstinate, visokių motyvų žmonės turėjo. Žodžiu, visuomenė irgi nepakankamai pasiruošusi buvo tokiam pasipriešinimui. Tai šiandien mes tą iškentėjome vėl keletą metų etapų, prasidėjo trečias etapas. Tas trečias etapas vyko mokslo akademijoje. Čia jau mes ėjome ne per koncilią akademiją, ne per kultūros kongresą, bet ėjome per nepartinį demokratinį judėjimą. Kur čia man per nelaimę teko jau jam vadovauti. Na, aš manau, kad paskutinį aktą bent atlikime, tiek surengėme konferenciją, kaip tik ta tema, net parengti nacionalinį susitarimą, kuris būtų kartu ir iš apačios, ir iš viršaus. Tai mes atlikime, kad tą pradėtų iš viršaus politikai, mes kvietėme ten visų frakcijų lyderius. Ir ta konferencija man patiko, kadangi žmonės buvo pakviesti, kuriuos daugiau žinome, kurie šiek tiek nuovokos daugiau turi,
Ir nu, visi politikai kalbėjo, kad iš tikrųjų čia problema, tą problemą reikia spręsti. Buvo trys grupės žmonių. Vieni buvo politikai, kurie pranešimus daro, buvo ekspertai antra grupė, trečioji grupė žmonių, tie auditorijos žmonės, kurie dalyvavo ir kiti labai gerus siūlymus teikė. Priimam rezoliuciją ir aš net, kadangi turėjau galimybę pirmininkauti, aš primiktinai klausiau kiekvieną frakcijos lyderį, ar jūs pasirašytumėt po tą rezoliuciją, kurį čia išplatė. Visi pritarė, kad jie tą rezoliuciją priimtina. Ir mums atrodė dabar, kad mes turime politinių frakcijų lyderius, kad jie parėję į Seimą šitą darys. Tai vienintelis Andriukaitis pasakė paties premjerui, kad čia yra problema ir Butkevičius tas mintis pakartojo kažkokiam interviu. Viskas pasibaigė. Kągi, lukterėjau pusmetį, pradėjau daryti pats savo kojom į frakciją. Ir ten pats skaudžiausias buvo suvilimo. Kiekvienas frakcijos lyderis, nu, pirmus tikimą reikia, kad jie išsisakinėja. Aš klausiu, tai negi sunku padaryti, mes pradėjome nuo valdančios frakcijų, kurios valdžioje, kurios jiems lengviausia sutarti. Juk visi yra toj pačioj politikoj, ko jie turėtų vengti. Bet paradoksaliausia, vienas tai sako, kad sako, aš čia nesu įgaliotas tokiais dalykais kalbėti. Kreipkitės, sako, į komisiją, į komitetus. Tik mane komitetų reikia, man reikia frakcijų sprendimų. Antras sako, tai sako, žinot, be kitako jau matyti, kad žmogus bendraudamas jau svengia kalbėti, bent susitikimų. Aš tai pavadžiu dabar nenoriu minėti, bet aš jas visas gerai atsimenu. Sako, nu, žinote, čia dalykas svarbus, bet jūs žinot, kad kaip sunku susitart su frakcijom, čia nėra sako, bendros nuomonės, čia reikia diskusijų daug, reikia didelės įtakos. Žinot, sako, jūs geriausia kreipkitės į prezidentę, prezidentė mūsų kvies, sako, mes tada galėsim priimti sprendimą. Buvo dar įdomesnių, bet tie man pasirodė iškiausiai. Nu ką, nagi, reikia apsimesti, kad geras patarimas ir rašo prezidentui. Prezidentės raštas buvo toks palankus, palyginti ten gyrę, kad mūsų aktyvumą toliau, ten visokiai tokių prieš didelis tekstas, bet išvada labai keista, gautinė žmonė. Jos buvo pagrindinis jai klausimas, ar jūs negalėtumėte sukviesti frakcijas tokiam nacionaliniam susitarimui. Apie tą nežinčiau. O vietoj to parašyta baigoje, kad viską aš darau, ką galiu, aš suprantu, kad tai yra svarbu valstybės išlikimui. Ir ne valstybė, bet sako, kad svarbus irgi, kad aš suprantu, kad tai yra valstybės problema ir yra prioritetinė. Ir tą žodį pasakau. Bet sako, aš viską darau, ką aš galiu padaryti, kad žmonių gyvenimas būtų geresnis. Ką iš tiesų atsakė? Na, aišku, visokie. Tai kas tada beliko? Tada aš kreipiuosi į Paksą, o Paksas, kažkada aš buvau patarėjų jo, čia kaip mūsų tokie ryšiai buvo, paskui kažkada atsistatydėjau, kaip prasitūs peripetėjų. Tai Paksas, jis vis dėl to, kadangi jis jau buvo vieną kartą tą mintį pasakęs, jam ta mintis kažkodėl yra artimesnė. Tik tai keistai reagavo, sako, tai jūs parenkite programą, sako, mes tada pasitarsim, pasvarsysim. Aš klausiu, ar mes galime paskelbti nacionalinį susitarimą tam, kad būtų parengta valstybinė programa, o jis parengti programą. Kaip aš galiu parengti programą, visos valstybės programą nacionalinį susitarimą. Ar jis nesuprato minties, ar aš žinau, kaip ten buvo. Nu, tai aš dabar laukiu, bet vis dėlto Paksas savo žodžio. Net jeigu jis jau neuždavė tų žodžių, bet tai kažkada pasakyta buvo, jis kažkaip jam atitas knietėjo, gal ir politiniai interesai buvo. Jisai įtikino savo kolegas, įtikino savo partnerius, jo pastangomis buvo Seime įkurta Seimo migracijos komisija. Į šitą komisiją per pusmetį maždaug parengė dokumentą, kurį pasirašė 5 metų, tai buvo pirmoji pusė metų. Pradžią jau turi. Bet ten
toliau nepajudėjo, kadangi opozicija sukilo dėl to, kad atsiai tekstas jų netenkino, kuris buvo priimtas. Nu ten, kuo tas tekstas galėjo netenkinti? Ten, na, atsiai, kad padarysime, kad bus 3 milijonai gyventojų demografija. Atstatysime, žodžiu, demografiją. Nu tokie, žodžiu, pareiškimai truputį tokie menkai motyvuoti, bet nelabai reikėtų ir pykti. Seimas priima sprendimą be kokios nors teorinės doktrinos, nu jis parodo gerą valią, kad nori, kad tai būtų pakeista, o kaip tą daryti, mes paskui darysime toliau rodos. Bet opozicija pasinaudojo šitais argumentais ir ką jį padarė, kad patys neprisijungė. Tai dabar mes, aš jau parengęs praeitų metų rugsėjų mėnesį, dviejų dienų konferenciją projektavome, aš manau, su Konsilija Akademija mes galėsime parengtą konferenciją Akademijai, kad tas nacionalinio susitarimo klausimas būtų iškeltas vėl konferencijos metu. Bet kai pradėjome derėtis su partneriais, pradėjome pranešėjus ir nuomonės pradėjo būti skirtis ir nusistūmė iki gruodžio mėnesio 14. Kai tik atėjo gruodžio 14, vėl atsirado toks kabliukas, kad partneris Mokslo akademija, kuri buvo numatyta, nusprendė, nors jau buvo viskas susiderinę, pranešėjus suradę, jisai viceprezidentas, nors buvo kalbėta su prezidentu, jei prezidento nebuvo. Ir atsitiko taip, kad, nu, negeras laikas. Nu, iš tikrųjų, Seimas jau išeina. 14, visi pasiruošė įsikraustymui. Gal nėra tinkamas laikas, bet ta, tos imigracijos komisijos pirmininkas, Vasiliauskas, man tą valandą, tą dieną įpiršo. Tai dabar mes nukėlėme po šios metus į kovo 15 dieną. Bet dabar vėl iškiltas klausimas, kadangi tas intervalas labai didelis, žmonės viską labai greit užmiršta, rinkimų kampanija prasidės, padės debatai, kad vėl neužgoštų šitos temos, kai kas siūlo, kad padarytume anksčiau. Nu, bet aš tikiuosi, kad ta konferencija įvyks. Tai dabar jį keisto, kad ta bus konferencija tikriausiai. Daugiausia pranešimą čia numatome politikų, tokia ritualinė. Daugiausiai ritualinė. Bet svarbiausia, kad ta konferencija turėtų būti iš pozicijos ir opozicijos žmonių. Kad galų gale ledai pralaužti būtų. Tai yra, kad, nu jie šiek tiek pralaužti, žinoma, kad būtų jau Seimo sutarimas, kad demografijos problema Lietuvoje yra pirmos eilės problema ir ją turėtų jau migracijos tarnyba. Žinoma, čia ne emigracijos, o migracijos. Tas šiek tiek ir gal ir sunkina, ir lengvina, lengviau kalbėti, kadangi yra ir išorinė ta migracija, ir vidinė emigracija. Tai kad būtų balansuojami tie dalykai, būtų arba jie nepainiojami. Kai kas net siūlo atskirą departamentą įkurti. Bet žodžiu, šiek tiek procesai pajudėjo, bet baisiai pavėluoti, baisiai po didelių praradimų. Ir jie kol kas dar būtų tik pirmas žingsnis tam, kad prasidėtų pastangos, sutelkus būtų pastangos, jog emigracijos taryba sukurtų žmonių grupę, kuri parengtų valstybinę programą. Tai tokioj padėti dabar šitas klausimas. Žinoma, tai kol kas per lėti tempą, per menki rezultatą. Nežinia perspektyvos kokios, bet jeigu pilietiniai visuomenė, tame tarpe labai žurnalistai labai svarbu, kurie čia ignoravo visiškai šitą, aš nesimėjau, yra, aš žiūriu, žinių radiją, dažnai, neblogas tas radijas, manodis, bet ten apskritai jis yra jau pasidaręs prastas, bet ten yra perėdinis toks, sažininkas žurnalistas. Man labai, labai kartais gaila jo, kad jis ten įpaimėmas į tą katilą, jam labai sunku ten laikytis, naudos tą dorovinį motyvą labai akcentuoti. Bet šitos problemos ir jis nesupranta iki galo, aš nežinau kodėl. Tai aš jam skambinu, kodėl jis nerengia tokios laidos, kuri dabar būtų be galo aktuali.
Tai sako, šalia šaudos. Sako, reikia dešimtukų, kodėl šalia? Juk tokių kalbančių apie be galo daug ir politikai kalba. Nu, emigracija tai yra problema. Dar ikas yra, kuris vienas mūsų partneris buvo irgi verslininkas. Traktuoja, kad rimta problema, kadangi trūksta darbo jėgos. Bet tik čia problema. Prezidentas. Taip, jis vienas iš jautriausių žmonių, bet jis irgi susiaurina ją iki to, kad trūksta darbo jėgos. Jeigu trūksta darbo jėgos, jis reikia įsileisti tada. O kur, kodėl saviškai negražia? Kodėl nesurintų gabių žmonių, kurie išbėgė, įsilaksta mūsų kraštus? Vienas iš mano tokių galvosių pirmų reikalų daryti, kaip darė Kinijai, kaip darė Kinai, kaip darė amerikiečiai darė. Išimtinė sąlyga sudarė, kad galėtų pritraukti specialistus, o ne kad baidyti jūs. Taigi reikėtų lengvata sudaryti tiem žmonėm, kad jie galėtų iš tikrųjų grįžti ir gal užtikrintai įsidarbinti savo kraštą. Bent tokį žingsnius padaryti. Visi kraštai gali padaryti, išvengti krizę. Lietuva nebegali. Dėl to, kad nėra įsitikinimo tai, ką jūs pasakėte. Jūs pasakėte, tiesiai pasakėte, kas svarbiausia vieta. O politikai apie ką jie kalba? Jie kalba, kiek čia padidinti procentų tų uždarbių per metus. Kiek pakelti vidurkį. O vidurkis tas nustatomas pagal turtingųjų, pagal skurdžių išlyginimą. Ir nežinai, iš tikrųjų, kiek skurstančių žmonių, užkišuoja skurstančių žmonių, turtingų žmonių santykį. O Lietuvoje jis 7 kartus yra didesnis ant kitų Europos kraštų. Tai vadinasi, šitokių problemų, jos svarbios problemų, bet jos nukreipia visai nuo žmogaus likimų, štai kas yra jau. Valstybė turėtų tarnauti žmogų. O įtarnaujama tokiems technologiniams procesams, žmogus yra tik priemonė tiems tikslams pasiekti. Tai va taip būtų bent šitas nacionalinis sutarimas bent atgręžtų į žmogų, atgręžtų į savo kraštą, pilietį, į jo interesus, jo rūpesčius, jo išlikimą, jo norą gyventi. Ar būtų tokie žudimai, jeigu žmonės tikėtų, kad savo krašte gali išgyventi ir kad gal galia žinotų, kad valstybė pyksta ir apklausia, kad valstybė rūpinasi, o kam jį yra, jeigu nesirūpina. Dėl to aš išlikiu, dėl to grįžtų prie savo pradinio klausimo. Kam reikalinga valstybė, jeigu nesirūpina savo piliečiai? Negi, man į galvą ateina, kad tam tik turėtume ką valdyti. Aš kitaip nesuprantu. Nes čia vienas buvo plakatas, pirmais net mūsų metų. Pasaulyje, apie ryšį su Švedija. Siūlo susijungti su Švedija. Ir labai protingas pasiūlymas. Jeigu jums nereikia savo valstybę, nežinome, ką su jie daryti. Nesakai pagelbėti savo piliečiams. Prisijunkim prie Švedijos kokios, ar prie suom, nežinau, prie ko norim, prie to jungimės. Kadangi politikams patolikai nežino, kam to valstybė reikia. Ypač apie tai reiškia, kai jie tampa valdoma prisijungti. Visos instrukcijos žiūrės yra taisykliai realizuojamos. Tik paskelbė iš karto jau plapčiukai, jau tupinėja vykdo funkciją. Aš atsiprašau, galėčiau įsiterpti. Juk mes iš Sovietų Sąjungos bėgom tam, kad nebūtume surusinti, netaptume rusai. Bet mes dabar tapsim, atrodo, anglakalbiai. Ar lietuviais vis tiek netapsim. Tai kokia prasmė tada bėgti nuo to, nuo rusifikacijos į kitą anglį? Jūsų klausimas yra atsakymas. Aš irgi tą patį sakau. Nes nėra motivacijos, nėra, tai dėl to, mūsų sąlygų valstybė matyti reikalinga politikam tik tam, kad jie turėtų ką valdyti. Tai tą aš suprantu, tada iš tikrųjų gerai vykdyti instrukcijos ir viskas esi politika. O kad atsakingas su savo valstybė, kaip šeimos tėvas, pavyzdžiui, pagimdė, o paskui, ne mano reikalas. Nu, yra tokių tėvų, bet tai juk to šeimos, tai yra žvungančių šeimos, kurio žinai, taip yra, kuris taip gyventa. Taip lygiai tas pats ir valstybė. Tam jau jau kokie graikai, sakysime, romėnai suprasdavo. Pavyzdys būtų valstybės, tai yra šeima. Jis žino pats, ją realizuoja ir žino, kad taip reikia, kaip šeimoje gyventi valstybė. Labai buvo labai gerai matomas ryšys tarp šeimos ir valstybė. Šiuo laikinį žmogus nemato. Nors pati ta šeima, žinoma, jau yra pajūrusi stipriai. Jau jos gana tokios, kadangi jau gali vienos lyties asmenys sudaryti šeimą ir, sakysime, tiesi. Nesantokų sudaryti, nesuėjimai gali būti. Žodžiu, šeimos degradacija kažkaip labai stebėti nesusijusi su valstybės degradacija.
Taip, mat, tas jūsų klausimas iš tikrųjų turi esminis, juk visa istorija, kurią mes remiamės, 19 amžius, sakysime, nepriklausomės, grumtynės už savo kalbą, už savo istoriją, už savo paminklus, už savo etnoso ženklus, tai buvo paremtas to, kad tauta išliktų, kad kultūra išliktų, kad žmonės tą kultūrą kūrė išliktų. O čia dabar net vengiama, kad mes kalbame, sakysime, kodėl net puola autoritetus. Grįžta prie tos temos. Iškiliausių žmonės reikia su to suminčiot, kurio tą tradiciją įtvirtina, o kosmopolitui šito nereikia. Kosmopolitas tas, kuris bėga iš vietos į vietą, su jokiais autoritetais nesusisaisto. Ypač su savo krašto autoritetais. Gali būti šios dienos ten autoritetas, kitą dieną ten. Daugiau autoritetas turbūt yra dėl kam Obama arba koks nors kitiems galbūt ir Putinas ar kas, negu autoritetai mūsų nacionaliai. Bet pagrindė tai vat, teisingumo atstatymas valstybėje ir darbo vietų kūrimas. Taip tai ekonominį dalyką, jeigu nieko investicijos nėra į gamybą, o tik tai parduoti, tai visi nekelkės kreicija, aišku, kad jokio ekonominio efekto nebus ir niekada tų algų nepateisim. Ir iš to gamybą, kur mūsų gamybą. Ir tu pačiai grįžtant prie tos pačios temos, kuri labai įvykinti mūsų dabartiniams ekonomistams politikams, bet aš sakau, kad svarbiau už ekonomiką rūpesti žmogų. Žinai, per ekonomiką jis vyksta, bet viskas dėmesys svarbu į ką nukreiptas. Tai jis pats pasirūpins, jeigu duosi jam darbą, kuris... Žinoma, galima taip, ar pats pasirūpins, sakysim, ir sudaryti tokias sąlygas, kad įvairios formos galėtų kurtis valstybės, autonomiškos veiklos, rūpintis ir reikėtų valstybės, pavyzdžiui, tuo trečiuoju sluoksniu, kurio jau Lietuvoje nėra. Reikėtų gal apie valstybės sandarą, struktūrą, apie tai, kas galėtų suteikti galimybės ir pačiai išgyventi. O čia iškiltų klausimas, dėl ko jau naujos temos čia prasidėtų. Kodėl nėra savivaldos? Yra tik tai vykdomieji komitetai. Dabartinis savivalda tai yra vykdomieji komitetai, tik tai pakeistas pavadinimas. Jie nėra, vienas dalykas, nėra nepriklausomi nuo partijų. Antras dalykas, pačių žmonių problemų sprendimų jie neužtikrina. Jiems sprendimus duoda iš viršaus. Vilniaus savivaldybė, jie daro kaip jai patinka, kaip konsultantai duoda, o ne iš apačios išauga savivalda. Dar Smetonos laikais buvo valsčiai, tose valsčiuose buvo kelios grandys. Ten visi žinodavo, kad, sakysime, pačius svarbiausius dalykus seniūnas sprendžia su savo grupė žmonės, ten patentą tarybą, bet vadovai nelaukdavo kažkur kitur. A dabar žiūrėkite, kad tas įvyko nužudymas tų vaikučių. Visi dabar suka galvas, kaip čia iš viršaus išgelbėti, kad tokių šeimų nebūtų. Na, juokai, gyvėjai. Jeigu nesirūpins patys žmonės, jokie šiauriniai atėjo, prižiūrėtojai neišgelbės, nei kiekvieną vaiką šeimą neėjus. O jeigu bendruomenė bus, tai žinos kiekvienas, kas per žmogus yra jo aplinkoj, ir žinos, kam reikia padėti, ko bijoti reikės, ko saugotis, ar reikės kaip daktaras kviesti. Bendruomeniškumo jausmas yra prarastas grėsmė.